Šita šventė yra švenčiama lapkričio mėnesį. Kelinta šiandien lapkričio? Tai žinokit, mes papuolėm dar į lapkritį, 30-ą, paskutinę dieną švenčiam. Pasakysiu, kodėl. Todėl, kad būtent yra ta šventė švenčiama dar 11 lapkričio, nes tai yra švento Martino diena tokia vadinama. Kas ta šventasis Martinas, tai jums parodys artis, tai mažieji iš Naujosios Akmenės Saulėtekio progimnazijos. Ir jie jums būtent ir parodys, kas tai per asmenybė tas Martinas buvo ir kodėl ta žibintų šviesa yra švenčiama. O kodėl tai yra lapkritį, tai jūs tikriausiai žinote, kad lapkritį pasidaro dienos trumpos, ar ne, vakarai ilgi, tada pasidaro liūdna, ir kad nebūtų liūdna ir visų širdelėse degtų gera nuotaika, degtų ta šiluma, tai mes uždegam žibintus. Ar jūs visi turite žibintus? Turit, šaunuoliai. Ar pas visus tie žibintai užsidegs šiandien? Užsidegs, ar ne? Kažkas purto galvo, kad neužsidegs. Žiepsimės to žibintus jums visiems. Gerai, ir aš labai trumpai, jūs tikriausiai žinot, kai ateinat į kino teatrą, arba kai ateinat į teatrą, reik savo mobilius išjungti garsus. Ir ne mobiliuose būti, bet jeigu tik norėsit nupaveiksluoti. Gerai? Netur jokio garso būti, niekas netur skambėti, niekam netur mamos skambinti, jau mamos žino, kad jūs čia, ar ne? Tyliai ramiai klausom ir žiūrim, ką tie artistai nori parodyti mums. Kitas dalykas, žibintus mes įžiepsim, kai baigsi šitas renginukas, ir jūs su savo mokytojom, jeigu mano nėra mokytojai, išeisim į kiemelį, mes tada įsižiepsim žibintus, ir su tais žibintais aš turėsiu tokią garso kolonėlę, jeigu jinai gerai veiks, ir mes dainuodami, nes aš žinau, kad jūsų muzikos mokytojai išmokat apie žibintus dainelę, ar ne? Ir mes su ta dainele keliausime link vieno asmens tokio, jisai yra labai svarbus žibintų dienai, ir gal jis mums ko nors įdomus papasakos, arba gal dar ko nors duos gero. Gerai? Gerai. Tai tada pasiruoškit, išsijunkit savo telefonus, tik tai tie, kas filmuoja, gerai? Ir žiūrim tą spektaklį, kviečiu aš vadovę, ir jūs tyliai, tyliai stebit, gerai? Taigi, vaikai ir suaugę, šį vakarą išgirsime švento Martino legendą. Iš tikrųjų, tai net nėra legenda, o tikra istorija, nes šventaisiais nepaskelbė šiaip savo. Taigi, papasakosim, galima sakyti, realią istoriją. Tai atsitiko labai, labai seniai, dar ketvirtajame mūsų eros amžiuje. Ir uždėjo jam vardą Martynas. Tai Martinukas buvo dar visai mažas, tėvai iš Vengrijos persikraustė gyventi į Italiją. Bet tada tiek Italija, tiek Vengrija priklausė tai pačiai Romos imperijai. Martynas sulaukė 15 metų, o jo tėtis buvo karys ir norėjo, kad jo pėdomis pasektų jo Martinukas. Ir 15 metų tėvo pavedimu jis buvo išsiųstas į kariuomenę. Jis buvo labai geras kareivis ir greitai buvo paaukštintas į karininkus. Gavo žirgą ir tarną. Tarnas jo rūpinosi. Artinantį žiemai, imperatorius pasiuntė savo pulkus per Alpes į Prancūziją, kad ten gintų Romos imperiją nuo germanų. Po daugelio dienų pulkai išėjo į Prancūzijos miestą Amijo. Buvo labai žvarbus, baisiai šaltas vakaras, nes artinosi žiema. Jis prijojo prie miesto vartų ir ten pamatė elgetą. Elgeta buvo labai sužvarbęs ir sušalęs ir jau vos begalėjo pakalbėti. Kas nors gelbėkit mane, aš jau visą dieną klipu ir meldžiuos, bet nieks nedavė man ir trupinuko dovanų, nei ką apsirengti. Martynas sugalvojo, kaip jam padėti. Viską
jis buvo išdalinęs pakeliui išmaldą kitiems elgetoms, nusirėmė savo šiltą apsiaustą, norėdamas išgelbėti elgetą nuo šaltos mirties. Išsitraukė kardą, perkirto savo apsiaustą į dvi lygias dalis ir vieną pusę atidavė vargšui. Taip išgelbėdamas jį nuo šaltos mirties. Tada Martynas išjojo. O elgeta dar norėjo jam padėkoti, bet net nespėjo. Dar vyjosi, norėjo padėkoti, bet Martynas skubėjo, turėjo pasivyti savo pulką. Ir pagaliau jis pasiekė vietą, kurioje stovyklavietė buvo įsirengęs jo pulkas. Buvo labai labai pavargęs ir greitai atsigulė pamiegoti ir labai labai greitai užmigo. Martynas susapnavo ypatingą sapną. Jam pasirodė Jėzus. Dorime, interimo adepare dorime. Ameno, ameno. Kari Martynai, ačiū tau už pasidalintą apsiaustą ir už tavo gerą širdį. Tas elgeta vakar prie miesto vartų buvau aš, Jėzus Kristus. Tai tu mane išgelbėjai nuo šaltos mirties. Dėkui tau, laiminu tave. Jėzus iš sapno išnyko. Martynas atsibūdęs pagalvoja. Aš nebenoriu kariauti, aš noriu tapti vienuoliu, padėti žmonėms. Po keleto dienų Romos imperatorius sušaukė karius į Vokietijos miestą Vormsą. Ir Martynas privalėjo atvykti. Jis ir atvyko, bet nuėjo pas imperatorius ir vėl jam išsakė savo mintis. Aš nebenoriu žudyti žmonių, aš noriu tapti vienuoliu. Labai nepatiko Martyno žodžiai imperatoriui, nes jis buvo labai labai narsus karys. Imperatorius nenorėjo paleisti Martyno iš kariuomenės. Bet Martynas tada sugalvojo tokią sąlygą. Pasiūlė imperatoriui, jeigu jis rytoj eis į mūšį su germanais neapsiginklavęs ir vis tiek išliks gyvas, imperatorius turės jį paleisti. Imperatorius sutiko su šita sąlyga ir kitą dieną, ir tada jis jo taip lengvai nepaleido, pakvietė, atsiuntė sargybinius, imperatorius atsiuntė sargybinius, kurie Martyną surišo ir pamąstymui, gal sugalvos likti kariuomenėje, jį įmetė į rūsį. Tai buvo pati ilgiausia naktis Martyno gyvenime. Jis visą naktį nuoširdžiai meldėsi ir Dievas jam padėjo. Įvyko stebuklas. Sekančią dieną atžygiavo germanai su balta vėliava. Germanai paprašė taikos. Taigi mūšis nebeįvyko, niekas nebeturėjo kariauti, o Martynas buvo atleistas nuo karo tarnybos. Ir tada Martynas tapo vienuoliu. Lanciremo.
Buvo aprengtas vienuolio rūbais. Vargšams, ligoniams, vaikams. Jis dalinosi viskuo, ką tik turėjo. Visur, kur jis keliavo, visi žmonės džiaugiasi jo pasirodymu. Ir jis visiems turėjo, kam gerą žodį, kam vaistų, kam pinigėlių. Po keletą metų Turino mieste žmonės norėjo jį išrinkti vyskupu. Martynas nenorėjo tokios garbės. Jis tiesiog pasislėpė žasų tvartelyje, kad liktų paprastų vienuoliu. O žmonės jo ieškojo, kurgi tas Martynas pasidėjo. Nu ir kur tas Martynas? Visur išieškojo. Pagaliau surado. Žasų tvartelyje. Ir dabar vaikai per Švento Martino dieną tiek Vokietijoje ir va, Klaipėdos krašte dabar yra švenčiama Švento Martino diena, būna valgoma žasiena. Tapo tradicija valgyti žasieną. Tai tarsi kerštas už tai, kad žasis Martina išdavė. Bet Martinas dabar jau sutiko būti vyskupu, žmonės jį prikalbino. Ir tada Martynas buvo išventintas. Dorime, interimo adabare dorime, ameno, ameno, lancire, lanciremo, dorime. Dimere, dimere, mancirò.
Martynas nuveikė dar daugiau. Jis pastatė didžiulę bažnyčią, vienuolyną ir mokyklą. Pats atsisakė bet kokios prabangos, gyveno labai kukliai ir visur, kur ėjo, dalinosi duona, meilė, viltimi ir tikėjimu. Vyskupas Martynas sulaukė gilios senatvės, o kai jis mirė, žmonės apie jį kalbėjo taip. Vyskupas Martynas taip mylėjo vargšus, ligonius, nelaimingus ir liūdnus žmonės, senelius ir vaikus. Jis išgydė daug ligonių, pamaitino vargstančius žmonės. Jis darė taip, kaip jie dabar Jėzus. Jis visiems padėjo, jau būdamas solidaus amžiaus, keliavo tolimus kelius, kad padėtų kuo daugiau sutiktų žmonių. Jis gyvena taip, Jėzus to norėjo, todėl jis ir yra paskelbta šventuoju. Švento Martyno pramintais takais ir dabar keliauja piligrimai iš viso pasaulio. Tarsi eitų Švento Martyno pėdsakais. Ir neša šilumą ir šviesą visiems. Ir jūs turite atsinešę, matau, žibintus. Ir visi pasidalinkime šilumą džiaugsmu. Ir pasidalintas džiaugsmas, tai dvigubas džiaugsmas. Darykime ir neškime šviesą, kaip tai darė Martynas. Thank you.
matėt gražią inscenizaciją apie šventą, ką tu tu? Martina, aha, kirčiuojam Martina, ar ne? Pamatėt gražų spektaklį, aš manau, kad jūs galite aplodismentais apdovanoti mažuosius aktorius. O aš turiu mažą dovanėlę jums važiuojant namo, kad jūs nesušaltumėt ir turėtumėt šilumos. Čia širdelės jums visos padovanotos, nes mes tai su vaikais keliausim toliau, ar ne? O jums reikės važiuoti atgal artistam. Ačiū dar kartelį vaikai, buvo malonu jūs pažinti. Ir noriu pasakyti, kad buvo tokių vaikų iš jūsų mokyklos, kas kūrė dekoracijas. Tai va šitas vyskupo šalmas gražus. Ar ne, nespėjo Martinui uždėti dar vieną šalmą? Tokį gražų turėjo šalmą. Kas čia toks atjojo su tuo šalmu? Karys, ar ne, germanas atjojo. Tai šitos šalmus darė jūsų penktos klasės mokinys Domas Jašmontas. Tik mes jo dabar neturim, kiek aš žinau, jisai serga, irgi gaus saudų prizą už tai Domas, kad padėjo mum. Ir ačiū, kad buvo tokie geri, gražiai žiūrėjot. Šventė nesibaigė, mes visi eisim į kiemą, į lauką, užsižiepsim savo žibintus ir keliausim toliau su dainom, gerai? Gerai. Ačiū. Gal kas nors noriu tarp žodį, nežinau. Mokytoja sako, ačiū, vadinasi, visiems ačiū. Tai paplokit labai labai dar tiem artistams.